Kalbėdami apie Kalėdas, apie įsikūnijimo paslaptį, turbūt pirmiausia turime suvokti, kad tai yra paslaptis. Ir gili paslaptis, ne koks slėpinys atskiestas ten popso, bet gili paslaptis, kurios mes niekad nepermatysim. Tas pats įsikūnijimas, kadangi įsikūnydamas Dievas susisieja su visa žmonija, su visais, su gerais ir nusidėjusiais. Ir tuo pačiu visa žmonija susisieja su Dievu ir mes to dalyko niekad neperpasim. Ir reiškia, kiekvienas didžiausias nusidėjėlis, nusikaltėlis turi kažkokią savo dalį tame dieviškume ir atviras tam dieviškumui yra. Tai prieš tokią paslaptį gali tik tai pirmiausia nusilenkt, nuščiūt, dėkot už ją ir likt bežadis. Bet kai ką iš Kalėdų tos paslapties, įsikūnimo paslapties mes galim ir suprast ir pajust. Man pirmiausia Kalėdos tai yra namų šeimos šventė, tos savo vietos šventė. Ir ačiū Dievui tiem, kad jeigu turi tuos namus ir ačiū, dar labiau ačiū, jeigu gali susirinkt šeima ar kelios šeimos būt, tęs kažkokias tradicijas, tai tikrai didžiausias turtas ir per pandemiją, kai negalėjom laisvai judėti ir negalėjo laisvai žmonės vieni pas kitus važiuoti ir šeimos net negalėjo susitikti, labai pamatėm, kaip, kas, ką tai reiškia, kaip to trūksta. Taigi džiaukimės, kad visi, kurie turim tą ir palaikykim tradicijas, perduokim jas, ką išmokom iš mamų, iš močiučių, tos kūčių vakarienės. Ten visiškai nereikia kažkokių naujų dalykų ieškoti ar ko kito. Tą, ką matėm, ką pajutom, tuos judesius kartot, žodžius tuos kartot. Ar ten bus daug kažkokio religinio kalbėjimo už to stalo, ar jo visai nebus, ar ten bus žegnojamas, ar nebus žegnojamas. Vis tiek ta pati tradicija yra šventa. Man visokose aplinkose teko būt per Kalėdas, dabar aišku, esu gražiam kambarį, šilta, viskas sotų, čia daug visokių prisiminimų, užuominų, bet esu buvęs ir ten, kur nieko nebuvo, kokioj kariuomeniai, kur neturi net savo kampelio arba kalėjime, tai užsidegi degtuką, laikraščio skiautę, kažkaip užsidegi, kad tau primintų tą šviesą, žvakės bažnyčioje ir tai atrodo, arba prisiminimus įjungi. Ir jau tas irgi kažkokią nuotaiką tokią sukuria. Ar kas neturit namų, kurkim juos, statykim savo vidų, jeigu jau nėra to kampelio, bet Kalėdos tikrai pirmiausia tai yra tas buvimas namuos. Kitas dalykas, kuris labai brangus per Kalėdas ir pasiekiamas ir paprastas ir mum iš dalies suprantamas, tai yra liturgija Kalėdų, šventos mišios. Ir ten vėl ne tiek, kad ten išgirstume kažką, kad ten pasakytų kunigas kokiu nors prašmatnų pamokslą, bet tiek, kad galim susirinkt, tiesiog dalyvautose paslaptyse kartot irgi tos judesius ir žodžius, kurie šimtmečiais jau skamba ir kurie tikrai suėmė yra save visą ir žmonijos džiaugsmą ir visą tą sielvartą. Visada bus kas nors, kas kėsinsis į tą didįjį Kalėdų džiaugsmą ir pandemija buvo, prieš tai mes vyresnieji prisimenam okupacijos metus, kai viskas buvo suspausta, uždaryta, baimė viešpatavo daug kur, dabar karą, tie keli karai, kurie irgi neduoda ramybės ir atrodo sugriauna visus kalbėjimus apie Dievo tą gerumą, gailestingumą, tą esminį Kalėdų nakties himną, garbė Dievui aukštybėse, ramybė žemėje jo mylimiems žmonėms. Tai tas blogis arba ta tamsa visuomet kėsinsis, bet Kalėdų to istorijoje kažin kas yra tokio, kas yra nenugalima, kas neįveikiama tos tamsos. Net jeigu mes protu logiškai kažkaip ir nesugebam įspręsto, dabar kas pasakys, kas mokės įspręsti tą karo klausimą, kas jį galės sustabdyti, mes nesustabdysim jo savo jėgom šiandien, bet kažin kas bus mūsų, mes kiekvienas savo širdį ieškodami to, švesdami Kalėdas pajusime, kad kažkoks didžiulis džiaugsmas, didžiulė šviesa, didžiulė ramybė iškyla virš visos tos tamsos sumaištie žmonių sielvartų ir skausmų. Jeigu būtume šalia tų žmonių, kurie patiria, išgyvena šiandien karo tą visą siaubą, tai irgi pamatytume, kaip jie, kažin kokiu vėlgi paslaptingu būdu randa vilties ir ramybės, kažkokia meilės, gailestingumo, šventės galimybė toj rodos nežmoniškoj aplinkoj. Aišku, Kalėdos visada bus
pasidalinimas, dovanos, susitikimai, pamatymas kito žmogaus. Vėlgi, čia viskas kyla ir iš mūsų to paprasto žmogiškumo, mūsų visų ryšių, tai kad priklausome tai pačiai žmonių giminiai, kartu prisimenam per Kalėdas Dievą, kuris parodo tą protų nesuvokiamą dosnumą, tą perviršių savo, tiesiog tas Dievo išdalinimas savęs, nuo bet kokius mūsų lūkesčius ir pasiskaičiavimus viršė. Taigi ir mes kažkokiu būdu esame kviečiami tuos dalykus atspindėti savo jėgom. Ir aišku, nepamiršt, irgi daugybę Kalėdų praleido ir tas dovanas visai ir čia ir mėgdavo, ir tempdavo, ir ieškodavo jų, kol buvo jėgų ir sveikatos. Ir dabar supratau, aišku, kad galiausiai, kad mes patys vieni kitiems esame ta didžioji dovana ir negalėdami savo laiko, dėmesio, savo atminties, mes suteikiam kitam žmogui tą didžiausią turbūt dovaną. Čia jau visi žinom, kad per Kalėdas kviest, matyt, prisimint tuos, kurie patys vargingiausi, nelaimingiausi. Visada mūsų draugų, pažįstamų, giminių sąraše tokių žmonių yra. Ir juos jiems leis kažkokiu būdu priartėti, palengvinti tą, prasklaidyti tuos debesis, kurie, tamsius debesis, kurie dažnai užstoja mums tas pagrindinės Kalėdų tiesas, tą didį džiaugsmą. O prisimindamas dabar advento paskutinės dienos, tos, kur tie tokie advento šūksniai, o tie yra advento antifonos garsiosios, kur pilna nuostabos ir Kristui vis nauji vardai suteikiami ir vis nauji su tais vardais, o auštanti šviesa, didžioji amžinoji išmintie, Dovido raktė, ten Emanuelį, Viešpatė su mumis, vis sudedam savo lūkesčius. Mes visuomet per Kalėdas būsime ir sulaukę to Kristaus žinios dar kartą ir kartu vis jos besilgintys. Ir darykim, kad Kalėdos per mūsų tą šventimą, per visą tai, ką mes rankom sukuriam, ką pamatom, ką kabinam per Kalėdas, per visą tai irgi tas Kalėdų realumas, tas įsikūnimo realumas mums kalba, jis labai yra svarbus ir šiemet, kai minim 800-asias metinės nuo tos dienos, nuo tų Kalėdų, kada Šventasis Pranciškus pirmąsyk inscenizavo Kalėdų nakties paslaptį, na, galim sakyti, prakartėlėj davė pradžią, tai jo didysis troškimas buvo realiai pajust, kad Kalėdos yra ne tik kažkoks pasakojimas, giesmė, prisiminimas, bet kai tai yra realybė, apčiuopiama, užuodžiama, matoma, pačiupinėjama realybė. Tai ta savybė Kalėdų irgi be galo yra svarbi ir jinai labai labai susijusi su žmogumi, su tuo, ką mes gyvenime matom, ką išgyvenam, ką patiriam, kur savo jėgas skiriame, kur savo dėmesį ir laiką skiriame. Ir aš visiems labai linkiu, kad tos Kalėdos būtų tokios tikros, tikroviškos, su visais kvapais įprastais ir neįprastais, su visu tuo skoniu Kalėdų, su daugybe žmonių, kuriuos galim sutikti, apie kuriuos galim galvoti ir už kuriuos turime ir galime melstis. Tai sveiki sulaukę šventų Kalėdų, džiaukimės ir tikrai pačios Kalėdos, ta didžioji įsikūnimo paslaptis neleidžia nei viena mūsų paskest nevilti ir kažkokiam nusiminime, net sunkiausiu metu vis tiek švysteli to didžio įvykio kažkokie švaitai ir duoda mums vilties ir jėgų gyventi toliau.